tiesioginę transliaciją Karaliaus Mindaugo taurės. Pirmasis etapas jau atkeliavo ir į Marijampolę. Šiandien čia Marijampolė Sūduva Mantingą priima Utenos Juventus komanda iš Lietuvos krepšinio lygos. 16 aikštėje praleidžiamų minučių, vidutiniškai po 15 taškų. Renka Beliušis, čia Povilas Šakinis išnaudoja, po 11 taškų renka per rungtynes Zakas nacionalinėje krepšinio lygoje. Gerai dirba gynyboje Gytis Radzevičius. O čia koks geras Tomo Galecko perdavimas Justinui Jokmanui ir per likusį laiką reikia tuo pasinaudoti. Karučka į kraštą, Runkauskas, Šupskis. Dabar pražanga ir du taškai. Kas prieš Jokmaną. Į kraštą Runkauskas, vieną tritaškį jau pataikė, pataiko ir antrąjį. Ką ir kalbėjau, baigiantis pirmajam kėliniui kol kas geras polimas ir taiklus tolimi metimai leipęs prie Galeckas, dabar susikeitė Beručka prieš, ojojoj, kokia klaida gynyboje, negalima Galeckas, aišku trūksta šiandien Marijampolės Sūduvos Mantingai tų krepšininkų, kurių šiandien yra, žiūrėdamas atlieka perdavimą Galeckas. Ir Liesis pataiko tarp abiejų komandų, na ir toliau tęsiasi fantastiškas Juventus pataikymo procentas, o čia Bryantas Crawfordas. Skaudus dalykas, čia Zigmantavičius, antroji Sūduvos ataka šiame ketvirtyje ir Jonas Zakas. Zigmantavičius užsidegęs ir atsako. Sekundžių. Runkauskas per rankas iš labai toli, na ir Šulskis. Po krepšių iki galo ir 2 plus 1. Čia su Kevičiu. Į kraštą Skučas iš toli. Pataiko Žygimantas Skučas. Juventus, Arnas Beručka. Įspėjo išmesti kamuolį ir pataiko. Sūduvos Mantingo klaida, čia pat ir 20-oji. Na, o čia dabar gali būti gražu. Bet Norbertas Giga tokį pakankamai yra. Čia dar viena klaida. Bryantas Crawfordas ir jo. Dėjimas išleidos ant parketo, daugiau ir nerungtyniavo. Nepanašu, kad daugiau ir rungtyniaus. Šis tas Runkauskas, na galbūt jis. Ne, Beručka ir pagaliau yra tas šimtasis taškas. Driblingas per dviejų varžovų rankas atakuoja. Zigmantavičius pataikė. 67, 103.